Labai diena, gerbiami žiūrovai, sveikiname su jumis iš Gargždų miesto, dirbtinės dangos stadionas ir čia netrukus prasidės OptiBet A lygos penktojo turo rungtynės. Gargždų banga, Kauno rajono FC Hegelmann. Audijus Ukstas nuo pirmų minučių pradeda rungtynės ir štai čia Rolandas Adžgauskas fiksuoja atitiktų pažeidimą. Ne jis, tačiau kamuolys tinkle ir 49 numeris. Sesinė, štai toksai netikėtas ėjimas, visi laukė Hugos Heredo smūgio, tačiau matyt bus perdamas į bados aikštelę. Ir čia Vilius Armalas, pirmas prie kamulio, labai nedaug trūko iki antrojo įvarčio. Atkreipkim dėmesį į Gargždų bangos gynybą, taip prie standartinių situacijų matėme šį sezoną smagus, o čia labai pavojingai vedžiasi į bados aikštelę Hegelmann futbolininkai. 28 numeris, Luanas Silva, jo perdavimas ir smūgis galva. Filipas Dangubičius dabar yra, koksai labai nemalonus Igno Venskaus krytis ir Vilius Armalas užsidirba geltoną kartelę. Hegelmann atakos sparne, Hugo Figueredo, jo labai pavojingas perdavimas ir vėl neužtikrinti žaidžia Kornelijus Smilingis ir Samuelis Odeoibo. 29 metų futbolininkas iš Nigerijos bėga link techninės zonos. Samuelis Odeoibo baudos aikštelė, nei per aukštai, nei per žemai. Dabar jau Klaudijus Ukstas ir Samuelis Odeoibo. Skersinis ir neįtikėtina, tačiau kamuolys vis tiek atsidūrė vartose. Nuošalė, taip. Rolandas Adžgauskas fiksuoja nuošalę. Bent jau dabar gali šiek tiek lengviau atsikvėpti šeimininkus ir galėjo pasistabdyti kamuolį ir tiksliau, o čia galimybė kontratakuoti. Sesinė. Jo, smūgis į vartus ir Kornelijus Smilingis, norėjau sakyti, gelbėja savo komandą, tačiau panašu, kad šiandien Kornelijui išgelbėti bangos tikrai nepavyks. Ir dar vienas įvartis, 3-0, Sesinė. Smūgis iš kairės, nu toks, pakelti ranką ir sakyti, soliukas neišlaikiau. Hugo Figueredo, jo smūgis ir skersinis. Skersinis, na, panašu, kad nelietė kamuolio Kornelijus Smilingis. Galbūt, jei būtų šiek tiek kontrolinės rungtynės su Lietuvos jaunimo rinktinė. Tai tos rungtynės baigėsi lygiosiomis 1-1. Ir būtent Lukas Jonaitis išlygino rezultatą, o čia šiek tiek intrigėlis. Rodrygo Jasviaki turi padėti 13 minučių, patyrė traumą. Buvo priversas palikti aikštelę, o čia matome dar vieną prasiveržimą. Sesinio, ar bus perdavimas? Ne, perdavimo nebuvo. Nusprendė hetriką sau įforminti šis Hegelmann futbolininkas iš Brazilijos. Atsiprašo komandos draugo. Jumis sužaidė 4 rungtynės, čia 5 rungtynės. Per tas pirmas 4 rungtynės pasižymėjo vienu užskaitytų tikslių smūgių, o čia vėl Sesinė, vėl jo tolimas smūgis. Ir dabar klausimas, ar Kornelijus Smilingis bandys dar įmušti įvartį. 3-0, be abejo solidu, tačiau visada norisi daugiau, ir štai tas daugiau, Filipas Dangubičius. Galva, pakaušiu, nežinau, kaip čia pavadinti, smilkiniu, reikėtų iš naujo pasižiūrėti. Visiškai laisvas, niekada neprižiūrimas futbolininkas iš Kroatijos. Kelis naujus žaidėjus Hegelmann komandoje, taip pat ir jų paskeitimas. Thompsonas gavė. Tas Vilios Armanavičiaus pakaitalas gali būti ir Sesinė, o čia Thompsonas gavė, jo, dar vienas perdavimas ir dar vienas Sesinijos įvartis, tai hetrikas. Taip, 5-0, minėjau, kad tai buvo stambiausia pergalė tarpusavio rungtynėse. Hegelmann praėjusių metų Liepą 5-0, ponės sutriškino Gargždų bangą, tada nekvėpės visgi 5-0. Tačiau pajudėti su geriausiais futbolininkais galima. Čia Filipas Dangubičius, dar vienas jo šūvis. Nu, akivaizdu, kad nesiruošia tenkintis 5 įvarčiais Hegelmann futbolininkai. O čia ir viskas, netempė gumos Rolandas Adžgauskas, nepridėjo nei minutės. 5-0, Kauno rajono Hegelmann švenčia įspūdingą pergalę.